Tiesos akibrokštai. Sveiki, brangieji. Pradėkim šiandien nuo temos apie kašrūtą. Let's start today about a topic on kashrut. Daugelis ir mūsų bendruomenės narių man sako, A lot of people also from our community, our members talk to me, they say to me, sako, sunku suprasti, ne? it is hard to understand you. Mėgaujasi lašiniais, You like eating pork, jūros gėrybėmis, you like eating seafood, bet juk Tora tą draudžia, aiškiai pasakyta, negalima. but it is clearly said in the Torah that these things are forbidden to use it for food. Kodėl tu taip darai? Why do you do this? Tai šiandien aš norėčiau pasidalinti savo įžvalgomis. Today I would like to talk about what I think about this thing. Ką aš skaitydamas Bibliją matau joje apie kašrūtą, mėsos kašrūtą. What do I see when I read the Bible about this topic? About kashrut. Norėčiau pradžiai keletą tokių, kokius šešis postulatus pateikti. Firstly, I would like to discuss six points on this topic. Kiekvieną plačiau aptardamas. By talking about each of these points a bit widely, a bit deeper. Manau daugelis net neatkreipė į tos dalykus skaitydami Bibliją dėmesio. I think a lot of people didn't, when they read the Bible, they don't pay much attention to these things. Taigi tai labai svarbu mums kaip reformistam. So it is really important for us as reformistic Judaism, as the ones that declare reformistic Judaism. Nes reformistinio judaizmo praktiškai visi įkūrėjai, tėvai įkūrėjai. Because almost all the fathers and the founders of reformistic Judaism nesilaikė švarios mėsos įstatymų, jie visi valgė. They didn't hold necessary to observe the laws of clean and unclean food and kashrut. Galėčiau net pasakyti, kaip skilo reformistinis judėjimas į reformistus grynuosius ir konservatyvų judaizmą. I could talk about how reformistic and conservative Judaism separated from each other. Kažkada tai buvo vienas reformistinis judėjimas. Once it was one and the same movement. Bet vienoje konferencijoje, but in one conference, Vienoje, in Vienna, buvo išsinuomotas restoranas. A restaurant was rented. Ir kur maitinosi konferencijos dalyviai. Where the participants of the conference were eating. Ir tada išryškėja pirmoji takoskara tarp tų pro-reformistų ir pro-konservatorių. And in that moment, the main difference between conservative and reformistic Judaism was evident. Vieni rabinai dalyvavę toje konferencijoje, valgė kiaulieną, jūros produktus. One rabbis in those conference, they ate pork, they ate seafood. Kiti vis dėlto prisilaikė, sakant, bent jau mes nevalgysim. And others said that no, we will not eat. Iš tos grupės, kuri nevalgė jūros gėrybių ir kiaulienos, vėliau išsivystė konservatyviojo judaizmo brandolys. From that part that didn't eat pork and seafood, later developed a movement of conservative Judaism. O ta, kuri valgė, išsivystė reformistinio judaizmo brandolys. And from the part that ate, later developed a reformistic Judaism movement. Taigi postulatai. So the main points.
Tai pirma, Firstly, į kurį labai svarbi, atkreipkite dėmesį. pay attention to this one. Iš tikrųjų buvo toks įstatymas Toroje, švarios mėsos įstatymas, Actually, it was once upon a time a law on clean and unclean meat. bet jis buvo skirtas laikytis tik tol, kol žydai gyvena pažadėto žemės teritorijoje. But it was necessary to observe it only for the Jews that live in the territory of the Holy Land, of the. Kai tik tai žydas jau nebe švento žemės teritorijai, šitas įstatymas jam negalioja. When a Jew is living and is outside of the Holy Land, this law is not necessary for him to be observed. Kas yra šventoji žemė, jūs rasite Jozuės knygoje tos ribos nustatytos. What is the territory of the Holy Land? You will find in the book of Josiah. Dabar plačiau prie to neapsistosiu. We won't discuss it here at this moment more. Kaip tai tariant, Palestinos teritorija šitas įstatymas galioja. In other words, in the territory of Palestine, this law need to be observed. Įrodau. I will give you proof. Atsiverskite pakartoto įstatymą 12 skyrių. Deuteronomy 12, Pirmą eilutę. the first line. Skamba taip. Šitie yra įsakymai ir paliepimai, kuriuos privalote vykdyti žemėje, kurią viešpats jūsų tėvų Dievas jums duoda. Vykdykite juos, kol gyvensite žemėje. These are the decrees and laws you must be careful to follow in the land that the Lord, the God of your fathers, has given you to possess as long as you live in the land. To jau pažiūrėsim, kokie tie įstatymai. We will shortly see what kind of laws it is. O dabar tik tai dar panagrinėkim šitą eilutę, kas čia pasakyta. Let's examine this verse, what it is said in here. Egzistuoja dalis Dievo įstatymų, There exists a part of God's laws kuriuos laikytis reikia. that need to be observed. Pirma, Firstly, pažadėtoje žemėje. in the Holy Land. Skaitom 12 skyrių dar kartą. Privalote vykdyti žemėje, kurią viešpats jūsų tėvų Dievas jums duoda. As long as you live in the land. Ne. Pirmą eilutę. Privalote vykdyti žemėje, kurią viešpats jūsų tėvų Dievas jums duoda. Decrees and laws you must be careful to follow in the land that the Lord, the God of your fathers, has given. Taigi yra įstatymo kategorija, kurią vykdyti reikės tik tai žemėje. So there is a category of laws that need to be observed only in the land Kurią Dievas davė žydams. that God has given to the Jews. Antra, Secondly, užsibaigia šitą eilutę, vykdykite juos, kol gyvensit žemėje. and this verse ends with a sentence, as long as you live in the land, as long as you live. Taigi, du dalykai pasakyta šitą eilutę. So there are two things that are said in this verse. Egzistuoja įstatymai, kuriuos reikia vykdyti pirmą, tik tai žemėje pažadėtoje. There exist laws that need to be observed only in the land, Holy Land, Ir antra, tik tol, kol gyvensi toje žemėje. and secondly, as long as you live in the land. Na, tai antrų punktų paskaitėm. The second point was when we read the last part of the verse, as long as you live in the land, Vykdys juos, kol gyvensit žemėje. as long as you live there. Tai suponuoja, kol gyvensit. Vadinasi, kai jau negyveni toje žemėje, nevykdai to įstatymą. It means when you don't live in that land, you don't observe those laws.
Kokie tie įstatymai dabar, kuriuos liktai šventoje žemėje reikia vykdyti? What are those laws that need to be held in that holy land? Taigi po šitos 12 skyriaus pirmos eilutės pakartoto įstatymo So after this first verse in the Deuteronomy 12, ir vardina visus tos įstatymus, vardina visą 12 skyrių. all of the 12th chapter is written about those laws that need to be observed in that land. Visą 13 skyrių tos įstatymus vardina. All of the 13 chapters also talks about this. Visą 14 skyrių vardina. 14th chapter also talks about the same thing. Visą 15 skyrių 15th chapter also. vardina iki pat 20 pakartoto įstatymo 26 skyriaus 15 eilutės. And all the way to the Deuteronomy 26 skyrius 26 15 eilutės. chapter and the 15th verse. Taigi, visi tie įstatymai, kuriuos vykdyti šventoji žemė reikia, So all these laws that need to be observed in the Holy Land išvardinti nuo pakartoto įstatymo 12 skyriaus 2 eilutės are written from the Deuteronomy 12 chapter 2nd line iki 20 pakartoto įstatymo 26 skyriaus 15 eilutės. all the way to the Deuteronomy 26th chapter 5th verse. Jau 15 eilutė nebevardina tų įstatymų. 26 skyrius 15 tai jau nebevardina tų įstatymų. 26th chapter 15th verse doesn't talk about this. It is to the 15th. Tai jau kalba tik tai moralinis toks pompastinis, pompastinė kalba. From the 15th verse also, from the 15th verse, the text talks about the moral aspects of various things, but all the main laws are written as we said before. Taigi praktiškai visi šitie įstatymai galioja So all these laws are valid tik tai Palestinoje. only in the territory of Palestine. Ir tarp tų įstatymų, kurie galioja Palestinoje, And between those laws that are valid in the Palestine, tarp 12 ir 26 pakartoto įstatymo skyrių, between the chapters of 12 and 26 in the Deuteronomy book, yra 14 skyrius, there is a 14th chapter. kuris ir kalba, kokios mėsos valgyt, kokios mėsos nevalgyt. There it is written and talks about what kind of meat should be eaten and what meat is not. Kokį gyvūną, kokį paukštį, kokį vabzdį, kokią žuvį valgyt, What kokią kind nevalgyt. of animals or insects should or should not be eaten. Taigi šitie įstatymai įeina į kategoriją, kurie galioja žydui gyvenančiam Palestinoje. So these laws are valid and necessary to be observed for the Jew that lives in the Palestine. Todėl visiškai beprasmiška, negyvenant žydui arba ne žydui Palestinoje, laikyti šito įstatymą. So it is pointless for a Jew that, or not a Jew that doesn't live in Palestine to observe these laws. Tora, tai yra Dievas nereikalauja iš to. It means that Torah, it means that God doesn't want him to do that. Tai va. Laikytis žydui arba nežydui nešvarios ir švarios mėsos įstatymo gyvenant ne Palestinoje, to observe for a Jew or not a Jew these laws that we have just discussed, for those that don't live in the Holy Land, in the Palestine, yra nukrypimas nuo Toros į dešinę. it means to turn away from the Torah to the right, because God doesn't demand Taip, this taip, thing. nukrypimas į dešinę. It means a turning from the Torah to the right. Kai prisimenam, kas yra nukrypimas į dešinę, Let's remember what this means, the turning to the right from the Torah. uždrausti savo tai, ką Tora leidžia. To deny for yourself that Torah lets you to do. O nukrypimas į kairę, kaip prisimenam, And turning to the left means
Leisti savo tai, ko Tora neleidžia. To let yourself do the things that Torah denies you to do. Būtent šitame tekste, Exactly in this text, pakartoto įstatymo knygoje, in the book of Deuteronomy, kuris kalba apie įstatymus, kurių laikyti žydai turės tik tai gyvendami Palestinoje, that talks about the laws that the Jews will need to observe that for those that live in the Palestine. Įdeda priminimą, kad nenukryptų, tai yra nepridėtų nieko ir netimtų prie to. Exactly in here it is there is written a reminder to not turn away in one or the other side. Lietuviškam burbulė vertime tai bus pakartoti įstatymą 12:32. In the Lithuanian translation of Burbulės in the Deuteronomy it will be 12 chapter and 32nd verse. O lietuviškam katalikiškam Rūpščio vertime in the Lithuanian Catholic Rupšys translation šita eilutė bus pakartota įstatymą 13:1. This verse will be written in the Deuteronomy 13 chapter and the first. Štai kaip skamba ta eilutė, skaitau. I'm reading this. Okay. Ką įsakau daryk, nieko nepridėk ir netimk. Deuteronomy 12 and 32nd line. See that you do all I command you. Do not add to it or take away from it. Ir dabar sakyt, kad čia šitie įstatymai Palestinai, bet aš laikysiuosi ir ne Palestinai. And to say, well, okay, these laws are only for those the Jews that live on the Palestine. Well, but I will observe it even though I don't live there. Tai bus pridėjimas prie to, kas čia parašyta. It will be an adding to what is written here. O pridėjimas yra nukrypimas nuo Toros. And adding is turning away from the Torah. Toks pat kaip ir atmetimas kažkokio įstatymo. The same as if you didn't observe a law that needs to be observed. Tai pirmas punktas, postulatas. Labai svarbus, ar ne? So this is the first point and it's very important. Antras postulatas. The second point. Ne žydų tautybė žmogui. For a Jew that is not of a Jewish nationality. Nesvarbu, ar jis priėmęs judaizmą, atsivertęs judaizmą ar neatsivertęs. It is not important is he a Judaist, converted to Judaism. Is he a convert to Judaism or not? Nesvarbu, ar jis gyvena Palestinui ar ne Palestinui. It is not important is he living in the Palestine or not. Jam leidžiama valgyti tuos nešvarus gyvūnus. He is led to eat those unclean animals. Atsiverskim pakartotą įstatymą 14 skyrių. Let's see the Deuteronomy 14 chapter. Kuriame išvardinti visa leistina ir neleistina mėsa. Where it is here written all the valid and invalid meat. Nuo 3 iki 21 eilutės vardina. Here it is written from the 3rd to the 21st verse. Ką galima žydui Palestinui valgyti ir ko negalima. What a Jew can eat in the Palestine and what he can't. Ir dabar žiūrėkit 21 eilutę. And let's see the 21st verse. Nieko pastipusio nevalgyti. Toliau sako, ateivis gyvenantis pas jus gali jos valgyti. Svetimšaliui gali tokius gyvulius parduoti, bet tu esi viešpačiui savo Dievo pašvęsta tauta. Do not eat anything you find already dead. You may give it to an alien living in any of your towns, and he may eat it, or you may sell it to a foreigner. But you are a people holy to the Lord your God. Atkreipkite dėmesį, ateivis gyvenantis pas jus gali juos valgyti, pasakyti. Pay attention to the part where it is said, you may give to an alien living in any of your towns.
Ką juos? Ar tai kiauliena, ar triušė, ar kiškį, ar ungurį, ar šamą? Anything he can eat, anything that is here written as an unclean meat. Viskas leidžiama. Everything is here valid. Žydas gali parduoti tokią mėsą nežydui ateiviui gyvenančiam pas jūs. A Jew can sell this type of meat to a foreigner. Gyvenančiam pas jūs, pasakyta. That lives among you. Tai reiškia, net nežydas, kuris gyvena Palestinoje, gali valgyti šitos gyvulius. Nežydas gyvenantis pas jūs, tai yra Palestinui, gali valgyti šitos gyvulius. A person that is not a Jew that lives here in the Palestine can eat those animals. Tai jeigu net Palestinui nežydas gali valgyti, so if in the Palestine a non-Jew can eat, tai ką kalbėti apie ne Palestiną? So what can we talk more about the one that doesn't live in the Palestine? Ne Palestinui net žydas gali valgyti pagal Torą. The one that lives not in the Palestine, if he is a Jew, also he can eat it. So not a Jew more. Ne pagal visokius velnio talmudus arba midrašus, bet pagal Torą gali. Not according some kind of devil midrashes or talmudus, but we are here reading the Torah. Tai va, ateivis gali tokius gyvulius valgyti net Palestinai, pasakyti aiškiai. So an alien can eat all these animals, or if he lives in the Palestine also. Mėly lietuviai ir kitų tautybių žmonės, kurie nėra žydai. Dear Lithuanians and all other nationalities that are not Jews. Torah, pakartoto įstatymo 14:21. Torah, Deuteronomy 14:21. Sako, kad gali svetimšalis tokius gyvulius valgyti. Ateivis gyvenantis pas jūs gali juos valgyti. Here it is said that an alien can eat the unclean meat. Taigi, va, paprasčiausiai leidžiama valgyti. O kas yra ateivis? So what is an alien? Ateivis Toroje An alien in the Torah yra žmogus, is a person, nežydas, not a Jew, bet priėmęs žydų religiją. But is converted to the religion of Judaism. Taip, žmogus priėmęs žydų religiją. A person that is converted to the religion of the Jews. Jis jau įpareigotas šabato laikytis. He is obliged to observe the Shabbat. Paskaitykime apie ateivius. Pakartoto įstatymą 5:14. Deuteronomy 5:14. O septintoji diena yra sabatas viešpačiui tavo Dievui. Ta diena nedirbk jokio darbo. Nei tu, nei tavo sūnus, nei duktė, nei tarnas, nei tarnaitė, nei tavo jautis, nei asilas, nei joks tavo gyvulys. But the seventh day is the Sabbath on the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you, nor your son or daughter, nor your manservant or maidservant, nor your ox, nor your donkey, or any of your animals, nor the alien. Stop. Toliau sako, nei ateivis, kuris yra tavo namuose. And later, after the donkey and animals, not the alien within your gates. Ateivis, kuris yra tavo namuose. Nor the alien within your gates. Jis jau laikosis sabatos. He observes the Sabbath. Tas, kuris gyvena žydų valstybei, tavo namuose. The one that lives in the Jewish state, in your home. O švaraus maisto nesilaiko įstatymo. And when we talk about the clean and unclean meat, he does not observe it. Pakartoto įstatymo 14:21 sako, kad ateiviui nereikia šitų, gali valgyti visus gyvulius. Deuteronomy 14:21. When it is written about the alien that he can eat everything. Ką reiškia gyvenantis tavo namuose?
What does it mean when it is said the one that lives in your home? Priėmęs žydų religiją žmogus. It means the one that is a convert to the Judaism, that has that is of Jewish religion. Atsiverskime pradžios 9 skyrių. Let's see the Genesis 9th chapter. Nuo 24 iki 27 eilutės. From 24th to 27. Nojus įsiblaivęs nuo vyno ir sužinojęs, ką jam padarė jaunesnysis sūnus, tarė, te būna prakeiktas Kananas, vergų vergas te būna į savo broliams, palaimintas viešpats Semo dievas, o Kananas bus vergas. Ir dabar dėmesio, te išplečia dievas Jefetą ir tegu jis gyvena Semo palapinėse, o Kananas bus vergas. When Noah awoke from his wine and found out what his youngest son had done to him, he said, "Cursed be Canaan, the lowest of slaves will be to his brothers." He also said, "Bless the Lord, the God of Shem. May Canaan be the slave of Shem. May God extend the territory of Japhet. May Japhet live in the tents of Shem, and may Canaan be his slave." Taigi dar kartą 27 eilutę atkreipkim dėmesį. Let's pay attention to the 27th verse. Tai išplečia dievas Jefetą ir tegu jis gyvena Semo palapinėse. May God extend the territory of Japhet. May Japhet live in the tents of Shem. Jefetas yra tas, kuris gyvens Semo palapinėse. Japhet is the one that will live in the tents of Shem. Tai yra nežydai priėmę Semo religiją. It means it here talks about the non-Jews that accepted the religion of the Jews. Hamas tai yra pagonis, nežydai pagonis. Canaan is a pagan, non-Jew pagan. Štai kokia. Taigi ateivis gyvenantis tavo namuose, tai Jefeto simbolis. An alien that lives in your home, it is a symbol of Japhet. Nežydų tautybės žmogus. A person not of Jewish nationality. Bet žydų religijos žmogus. But of Jewish religion. Ir Tora sako, jis neprivalo laikyti švaraus ir nešvaraus maisto. And Torah talks that he is not obligated to observe the law of clean and unclean food. Sakau politkorektiškai neprivalo. I try to formulate a political correctly here, saying that he is not obligated. Nes tai ne tai, kad neprivalo, jis laužo Torą, jeigu laikosi šitą įstatymą. It is not like he is not obligated to not observe it. If he will observe it, he will break the Torah. Dar kartą kartuojam, kaip mes Toros įstatymą suprantam. We repeat how we understand the laws of the Torah. Žmonės dažnai supranta labai paviršutiniškai. People usually understand very surface level of things written in the Torah. Jie galvoja, kad laužti Torą, tai leisti sau tai, kad Tora uždraudžia, tai bus Toros laužimas. Usually people think that they break the Torah when they let themselves do the things that Torah denies to do. Toli gražu ne tik. It is not only that. Taip pat Toros laužimas yra uždrausti sau tai, ką Tora tau leidžia. Also, the breaking of the Torah is to deny you the things that Torah lets you to do. Dievas sako, daryk leidžiu. The God says, here you can do this and that. Ką tu čia viešpatie šneki, negalima. What are you talking to me about, dear Lord? How come? Nuodėmė. It is a sin, I would reproach. Tai va, tai bus taigi Toros laužimas. It will be also a breaking of the Torah. Taigi Tora So the Torah nežydui
leidžia valgyti kiaulieną, triušį, vėžius, krevetės. For a non-Jew, Torah lets eat the things that are written here as unclean. Todėl aš nedraudžiu nei savo, nei kitam. negaliu savo to daryti. That's why I don't deny these things for myself or the other, because I can't do this according to the Torah. Čia prie šito antro postulato dar vieną dalyką aptarkim. Here, talking about this second point, we need to discuss another thing. Atskirai šitą dalyką aptarkim. As a second part of this point. Tie, kurie atsivertė į judaizmą, atlikę gijūrą. The ones that are converted to Judaism, that have a giyur. Juk tampa žydų tautos dalim ir tada jiemsgi pradeda galioti visi įstatymai skirti žydams. They become a part of the Jewish nation, and it seems that they are obligated to observe all the laws that need to be observed as you would be a Jew. Taip sako ortodoksinio judaizmo rabinai. But it is said by the rabbis of Orthodox Judaism. Žinokit, didesnės nesąmonės turbūt ir nebegalima pasakyti. You can't say a bigger nonsense as this. Čia tokio pat lygio absurdas, kaip pavyzdžiui pas sekmininkus glosolalyje. It is the same level of absurdity as in the Pentecostal church, the glossolalia tongues. Atsivers galima į kažkokią religiją, į kažkokį tikėjimą, kad ir judaizmą. You can convert to a certain religion. You can convert to a Jewish religion, a Judaism. Bet tu niekaip negali atsiversti tautybę. But it is impossible to convert to a nationality. Dabar aš į Japoną atsiversiu. How can I convert myself to a Japanese? Arba tapsiu, nežinau, Angolas juodaodis. Or how can I become a black man of Angola? Tautybę gauni gimdamas. A nationality you receive by birth. Ja duoda Dievas tau gimimo faktu. God gives you the nationality by the fact of birth. Ir niekaip negali savo to pakeisti. And it is impossible for you to change that. Tai bus lygiai tokia pati nuodėmė, kaip genderistinis savęs tapatinimas su priešinga lytimi. Esu vyras, bet aš save laikau moterim. It will be the same level of sin as like a person in a genderistic ideology thinks that he is a separate gender as he is born, if a man thinks that he is a woman, or the vice versa. Kodėl mes sakom, negerai save laikyti priešingos lyties asmeniu, negu esi? Why do we say that it is not right to hold yourself a different gender as you are born? Todėl mes sakom, kad tai prieštarauja prigimčiai, kurią davė Dievas. Because it contradicts the essence that the God gave to you, the nature. Lygiai tas pats su tautybė ar su rase. The same is with the nationality or race. Tu negali tapti kitos tautybės ar kitos rasės žmogum, negu kad jau esi. It is impossible for you to become a different nationality or a different race than you are as you are. Lytį, tautybę ir rasę tau davė Dievas. Gender, nationality and race is given to you by God. Ir dabar, sakykime, priėmė, pavyzdžiui, koks nors, sakykime, Nigerijos juodaodis judaizmą. If a black man from Nigeria converts to the Judaism, wow, žydas semitas. Wow, we say that he now is a Jewish Semite. Arba Korėjos mongolidas. Or Mongol from Korea. Jis semitas? Is he a Semite? Nu čia tas pats, kad vyrui save laikyti moterį, ar moterį vyru. It is the same as for a man to hold himself as a woman, or the opposite. Kažkoks religinis transvestitizmas.
a religion transgenderism. Oi, kaip mėgsta žydų ortodoksai cituoti Rūtos 1:16. Jau kaip mėgsta, Dieve mano. How Orthodox Jews like to quote Ruth 1:16. Tačiau Rūta atsakė, neversk manęs tave palikti ir sugrįžti, kur tu eisi ir aš eisiu, kur tu gyvensi ir aš gyvensiu, tavo tauta yra mano tauta ir tavo Dievas mano Dievas. Ruth 1:16. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I will go, and where you stay, I will stay. Your people will be my people, and your God my God. Ir jie jau traktuoja, kad čia Rūta tapo žydė semitė. They say that according to this verse, Ruth becomes a Semite. Šituo pasakymu. By saying like this. Tai paskaitykite toliau, kas rašoma. So you should read further what it is written. Toliau ta pati knyga Rūtos, Biblija, Rūta vadina vis tiek Moabitę. Later on, the same book of Ruth, the Bible, calls Ruth a Moabite. Niekas jos nevadina nei žydė, nei izraelitė. No one calls her nor a Jew, nor of a Jewish nationality, nor Israelite. Rūta tik 1:16 pasako, kad tavo tauta mano tauta, tavo Dievas mano Dievas. Ruth here only says that your people will be my people and your God my God. Ir toliau tam pačiam skyriui 22 eilutę skaitom. And let's read in the same chapter 22nd verse. Taip grįžo Naomi ir jos marti Moabitė Rūta iš Moabo krašto. So Naomi returned from Moab, accompanied by Ruth the Moabitess. Ir toliau ji liko Moabitė. And further on she remained a Moabite. Jokia tautybė jos nepasikeitė, nesako grįžo Naomi ir jau tapusi žydė Rūta. Ne, sako Moabitė. The Ruth later on stays a Moabite. Nowhere here talks that she about her as a Israelite. Toliau skaitom Rūtos 2:2. Let's read further on. Aš šitą Rūtos 2:6. Ruth's books, 2nd chapter, 6th verse. Žiūrėtas sakė, yra Moabitė atvykusi su Naomi iš Moabo krašto. The foreman replied, she is the Moabitess who comes back from the Moab with Naomi. Matot, nėra tokio gijūra kaip pas ortodoksus. There is no such a giur as in the Orthodox religion. Ir toliau ji Moabitė ir visi laiko žydai Moabitėje. Later on she is a Moabite and everyone here holds her as a Moabite. Rūtos 4:5. Ruth 4:5. Ką Boazas sako apie ją? What Boaz is talking about her. Boazas tarė, tą dieną, kai pirksi lauką iš Naomės, turėsi nusipirkti ir Moabitę Rūtą, mirusią žmoną, kad išlaikytų mirusią vardą ir jo nusavybei. The Boaz said, on the day you buy the land from Naomi and from Ruth the Moabitess. Pabrėžia, kad ji Moabitė, ne žydė. It is here highlighted that Ruth is a Moabite, not an Israelite. Tas pats Rūtos 4 skyrius. The same Ruth, 4th chapter, 9-10 eilutės. 9 and 10th verse. Tada Boazas tarė vyresniesiems ir visiems žmonėms, jūs esate šiandien liudytojai, kad aš nupirkau iš Naomės visą, kas priklauso Benlechui, Kilijonui ir Machlonui, taip pat ir Moabitę Rūtą, Machlono žmoną, esu, kad išlaikyčiau mirusią vardą jo nusavybei. The Boaz announced to the elders and all the people, today you are witness that I have bought from Naomi all the property of Elimelech, Kilion, and the Malon. I have also acquired Ruth, the Moabitess, Malon's widow, as my right in order to maintain the name of the dead with his property, and so on. Matot, jos tautybė nepasikeitė. As we see here, her nationality didn't change. Tai apie ką jinai kalbėjo, kad tavo tauta mano tauta tada? What
So what did she mean when she was talking that your people are my people? Ji nekalbėjo apie kūną. She did not talk about a bodily thing. Ji kalbėjo apie dvasią. She talked about the spirit, Apie dvasinį Izraelį. about a spiritual Israel. Dvasinis Izraelis bendra ta pati tauta buvo tiek Naomiai, tiek Rūtai. Spiritual Israel was one and the same nationality also for Naomi and for Ruth. O fizinė žydė, kaip matom, ji netapo. And in the physical level, she did not become a Jew. Gali priimti žydų religiją, bet negali priimti jų tautybės. You can convert to the Jewish religion, but you can't convert to a nationality. Tiek žydų, tiek nežydų reikia ginti. For a Jew and for not a Jew, you have to be born. Nėra Biblijoje tokio dalyko atsivertimas į žydų tautą. There is no such thing in the Bible as converting to a nationality of Jewish nation. Tapt žydų tautybės per atsivertimą. Absurdas. To become a Jew through conversion, it is absurd. Paneikim šitą nesąmoningą koncepciją dabar. Let's argumentally deny this foolish conception. Atsiverskim Ezro, 10 skyrių. Let's see Ezra, 10th chapter. Ir paskaitykim nuo 10 iki 12 eilutės. From the 10th to the 12th verse. Kunigas Ezra atsistojęs tarė, jūs nusikaltote, vesdami svetimtautės moteris ir tuo padidinot Izraelio kaltę. Dabar išpažinkit savo kaltę viešpačiui savo tėvų Dievą ir vykdykite jo valią. Atsiskirkite nuo šio krašto tautų ir nuo svetimtaučių moterų. Visi susirinkusieji garsiai atsakė, kaip pasakė, tai padarysime. The Ezra, the priest stood up and said to them, you have been unfaithful, you have married foreign women, adding to Israel's guilt. Now make confession to the Lord, the God of your fathers, and do his will. Separate yourself from the people around you and from your foreign wives. The whole assembly responded with a loud voice, you are right, we must do as you say. But there are many people here and it is rainy season and Ir dabar 18-19 eilutė šitam pačiam skyriui. The 18th and 19th verse in the same chapter. Tarp kunigų sūnų, vedusių svetimtautės, iš Jehocadako sūnaus Jozės sūnų ir jo brolių Masėja, Elizeras, Jeribas ir Gedolija, jie padavė rankas, kad atleis savo žmonas ir už kaltę paaukojo paviną. Among these descendants of the priests, the following had married foreign women. From the descendants of Jeshua, son of Yozadak, and his brothers, Messiah, Eleazar, Jerib and Gedaliah, they all gave their hands in pledge to put away their wives, and for their guilt they each presented a ram from the flock as a guilt offering. Jeigu būtų galima tapti žydų per atsivertimą, if it was possible to become a Jew through conversion, ar būtų reikėję išardyti šeimas? Would it be necessary to separate the families? Išsiskirti su savo žmonoms, to divorce from wives, atsiskirti nuo savo vaikų, to separate from your children. Taigi jie paprasčiausiai galėtų priimti judaizmą, atlikti gyūrą. They could simply convert to Judaism, to accept giur, and the problem would be solved. Apyvarpę čirkšt. A circumcision would be done. Niurktelė mikvoje. Baptized in mikvah. Ir viskas. And it is okay. Ir tautybė pasikeitė. And the nationality is changed. Ne, už tai sako. No. Sako ne. He said no. 9 skyrius 2 eilutė apie ką kalba? Ezros. Ezra 9th chapter, what it here talks, what here it is talked about? 2 eilutė. The second verse.
Jie ir jų vaikai ima žmonas, jų dukteris, tuo būdu šventą sėklą susimaišė su krašto tautomis. They have taken some of their daughters as wives for themselves and their sons, and have mingled the holy race with the peoples around them. Na, tai čia kalbama apie tautinę asimiliaciją. Here it is talked about a assimilation of nations. Negerai, It is a bad thing. o jeigu jos priims judaizmą? But if they convert to Judaism, Nėra tokio dalyko kaip gyvūras į tautą. there is no such thing as a Jew to a nationality. Neegzistuoja tiesiog. It does not exist in the Bible. Gali religiją priimti, You can convert to a religion, bet tauta. but not to a nation. Tauta kokia buvai, tokia ir likai. A nation is what you were born, you will stay. Ateivis gyvenantis tarp žydų gali būti. You can be an alien that lives among the Jews. Viskas. That's it. Vadinas, kadangi esi ateivis, nesvarbu, kad atsiverti judaizmą, tu gali valgyti kokį nori maistą. So that means if you are an alien, if you are converted to Judaism, you can eat anything you want, and it is not forbidden for you by the Bible. Apskritai jokia gyvūra net Biblijoje nėra. In general, there is no such thing as a giur in Ar Bible. matėt kur nors Biblijoje, Torai pranašuose, kad kažkoks nežydas priima judaizmą ir tampa judėju? Ar matėt kur nors? Do you have any examples in the Torah where a conception of giur would be a fact? Rabinų teismai, egzaminai, Some kind of rabbis' courts or exams, mikvos. mikvahs. Nėra šito viso. There's no such thing. Rabinų fantazijos. It is only a fantasy of rabbis. Trečias postulatas dabar. The third point, Klausimas kiekvienam iš mūsų. a question for all of us here, Pamastymai. to think for ourselves. Kada, kokiu laiku atsiranda švaraus ir nešvaraus maisto įstatymas maistui? In what specific time these laws that concern the topic of clean and unclean food, when they are formulated, the specific time. Kad gyvūnai švarius nešvarius buvo skirstomi, tai jau prie Nojaus. We know that animals were separated to clean and unclean in the times of Noah. Tas buvo reikalinga, kad žinot, kuriuos galima ant aukuro aukoti, kuriuos ne. The main goal was to know what kind of animals are okay to be sacrificed and what should not be sacrificed for God. Pradžios 8:20. Genesis 8:20. Nojus pastatė viešpačio aukurą ir paėmęs iš visų švarių gyvulių ir paukščių aukoja deginamąsias aukas. The Noah built an altar to the Lord, and taking some of the clean animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it. Bet maistui galėjo valgyti visus, kas tik tai juda. But he could use for food anything that moves. O kada valgyti pasidaro nebegalima nešvarių? But what is the time when some animals become not valid for eating? Mozės laikais. In the times of Moses. Pastebit ryšį. Can you see the connection? Tarp, kai tik tai atsiranda Mozės nešiojama šventykla, When a mobile temple of Moses appears su joje esančiais ritualais, with all the rituals that are necessary to be held in that mobile moving temple, tada atsiranda susitepimų ir apsivalymų įstatymas. only then
a law of ritual filthiness and ritual cleansing there, then it appears are formulated. Švaraus ir nešvaraus maisto įstatymas. Clean and unclean foods law also in that time is formulated. Kodėl nebuvo susitepimo ar apsivalymo, švaraus ir nešvaraus maisto įstatymo iki to, kol nebuvo šventyklos? Why there was no such laws concerning the ritual filthiness or the ritual cleansing of the sin or the clean and unclean food before the appearance of the temple? Kodėl tada galėjai valgyti triušieną? Why people then could eat rabbit? Kodėl galėjai nesilaikyti visų apsivalymų, susitepimų? Why you didn't have to look out and observe all the ritual cleansing rituals? Vyro sėklos įsiliejimo įstatymo, moterų mėnesinių įstatymo, pagimdyvinio įstatymo, susitepimo. All the laws concerning the men's pollutions and the women's period physiological things, why those things were not held before the temple as ritually unclean. Nėra šventyklos, nėra viso šito. When there was no temple, when there was the time when there before the Moses temple's time, there were no such things. Atsiranda šventykla, kunigai ir aukų aukojimo šventyklai. When priests, the temple and the sacrifice offerings are formulated and when they appear, Iš karto atsiranda susitepimai, apsivalymai, nešvarus maistas. Only then the ritual uncleanness, the ritual cleansing rituals and the separation of clean and unclean food only then appears and are formulated. Todėl to nebuvo, kai nebuvo šventyklos. Why all these things were not before the temple, before the times of the temple? Atsakymas labai paprastas, elementarus, skaitant Bibliją, matom. When we read the Bible and see this connection, the answer is very simple and obvious. Todėl, kad šitie dalykai reikalingi. Because all these things are necessary. Dviem dalykam. For two things. Kad žydas galėtų įeiti į šventyklą. So a Jew could enter the temple. Ir antra, kad jis galėtų valgyti šventas aukas. So he could eat holy sacrifices. Susitepęs. Unclean, contaminated, ritually contaminated. Lavono palietimu. By touching of a dead body. Poliucijomis. By pollutions. Menstruacijomis, gimdymu. Menstruations or birth. Nešvaria mėsa. Unclean meat. Užėjęs į šventyklą suterštų ją. If he is contaminated with all these things, if he goes in the temple, he would contaminate the temple. Kunigų 22 skyrius, 2-3 eilutė. Leviticus 22nd chapter. 2-3 eilutė. 2nd and 3rd verse. Sakei faraonui ir jo sūnums, kad jie pagarbiai laikytų daiktus, kurie pašvesti aukai ir nesuteptų jų. Aš esu viešpats. Sakyk jiems ir jų palikuonims, jei kuris būdamas nešvarus paliestų tai, kas izraelitų pašvestų aukoti viešpačiui, bus išnaikintas iš viešpatės akivaizdos. Aš esu viešpats. Tell Aaron and his sons to treat with respect the sacred offerings the Israelites consecrate to me, so they will not profane my holy name. I am the Lord. Say to them, for the generations to come, if any of your descendants is ceremonically unclean and yet comes near the sacred offerings that the Israelites consecrate to the Lord, that
person must be cut off from my presence. I am the Lord. Visi šitie susitepimo vengimai ir apsivalymai All these ritual contaminations and ritual cleansing rituals yra skirti, kad labiau gerbtų šventyklą. all these rites are for the purpose that people would respect more the temple. Kad didesnis būtų toks pagarbumas šventyklai. So that people would grow in themselves a greater respect for the temple. Kad susitepęs nesiliestų prie šventų dalykų esančių šventyklai. So that if one is ritually unclean, so he would not touch the sacred things. Nebuvo šventyklos, nebuvo tų dalykų visų. When there was no temple, then there were no these kind of rites. Skaičių 19-20 pažiūrėkim. Let's see, Numbers 19 and 20. Jei kas nebus to būdo apvalytas, jis bus išnaikintas iš Izraelitų, nes sutepė Viešpaties šventyklą. Jis nebuvo apšlakstytas apalamuoju vandeniu, todėl yra nešvarus. But if a person who is unclean does not purify himself, he must be cut off from the community, because he has defiled the sanctuary of the Lord. The water of cleansing has not been sprinkled on him, and he is unclean. Taigi šitie visi apsivalymai ir vengimui nešvaraus maisto reikalingi, kad nesuteptų šventyklos. So all this cleansing and avoidance of unclean food is for the purpose of not contaminating the temple. Ir antras dalykas, kam jie reikalingi? And the second thing, why are they necessary? Kad galėtų valgyti aukas šventas. So they could eat sacred offerings. Kad būtų didesnė pagarba Dievui, aukojimui. So there would be a greater respect and a greater thanksgiving for the Lord. Kunigų 7 skyrius. Leviticus 7th chapter, 20-21 eilutės. 20 and 21st verse. Jei kas, būdamas nešvarus, valgytų padėkos aukos mėsą, aukojimą Viešpačiui, bus išnaikintas iš savo tautos. Kas palietė žmogaus galvyje kokio daikto nešvarumą, valgytų padėkos aukos mėsą, bus išnaikintas iš savo tautos. But if anyone who is unclean eats any meat of the fellowship offering belonging to the Lord, that person must be cut off from his people. If anyone touches something unclean, whether human uncleanness or an unclean animal or any unclean detestable things, and then eats any of the meat of the fellowship offerings belonging to the Lord, that person must be cut off from his people. Taigi dviem dalykam reikalingi visi apsivalymai ir švarus maistas. So for two things, all these rites of cleanliness are necessary. Kad galėtum vaikščioti į šventyklą ir antras dalykas, kad galėtum valgyti aukų mėsą. Firstly, so you could walk to the temple, and secondly, so you could eat the sacred offerings, the sacred meat. Dabar klausimas, o kam reikalingi visi šitie dalykai, kai nėra šventyklos ir šventyklai aukų? So a question can be raised. If today we don't have a temple, why do we need to observe those laws that are necessary for the temple? Kokia prasmė, kurių velnių to laikytis? What is the sense of it, of those laws here to be observed? Nevalgyti kiaulienos. Not to eat pork. Neatsisėsti ant kėdės, kur galimai sėdėjo moteris serganti mėnesinėmis. Not to sit on a chair where allegedly it could before a woman with a menstruation they have sat. Neprisiliesti prie negyvos musės. Not to touch a dead fly. Kam? Why? Suprantu, jeigu reikia eiti į šventyklą, susiterčias negaliu, tai yra tam tikras pagarbos ritualas šventyklai.
If I would need to go to a temple, I can understand it. It is that I have to be ritually clean. But if there's no temple, then what is the meaning of it? Ir kai šventyklai bus aukų aukojimas, dalį aukos aš turėsiu suvalgyti. If there would be a temple, a part of sacrifice I would need to eat. Kad nesusitepčiau ir galėčiau valgyti tas aukas. So I would not be unclean, and I could eat those sacrifices. I would have to observe these laws that are written. Todėl turiu laikytis apsivalymo visų. That's why I have to observe all these cleansing rituals. O kokia prasme, kai nėra šventyklos ir nėra šventyklai aukų valgymo? But what is the sense to observe these laws if there's no temple and there's no sacrifices? Tada tų dalykų nebereikia laikytis, kai nėra šventyklos. So all these things are not necessary to obey. Pradeda galioti tik ta įstatymo dalis, tie įstatymai, kurie buvo iki šventyklos dykumoje dalimo. So only those laws are valid that were before the establishing of the temple of Moses. Gyveni pagal tos įstatymus, kurie galioja iki šventyklos. You live by the laws that were before the temple. O iki šventyklos atsiradimo nebuvo nei apsivalymo įstatymo, nei susitepimo įstatymo, nei švarios mėsos valgymo įstatymo. Before the establishing of the temple, there was no law concerning clean or unclean meat or other kind of ritual contamination or cleansing things. Gerai. O kokiais tada įstatymai žydui galioja iki šventyklos atsiradimo? So what kind of laws are valid for a Jew before the establishing of the temple? Galioja Nojaus sandora, kaip ir visiems žmonėms. Noah's covenant was valid for everyone, also for the Jews. Atkreipkite dėmesį. Let's pay attention. Nojaus sandora sudaryta ne tik tai su nežydais. Noah's covenant is established not only with the non-Jewish nationality. Jis sudaryta su kiekvienu kūnu esančiu žemėje. It is established with all the bodies that exist in the earth. Pradžios 9:12. Genesis 9 and 12. Dievas sako Nojui. And God says, Nojui. Here says for Noah. Ir Dievas tarė, ženklas sandoros, kurie darau tarp savęs ir jūsų, bei visų gyvų padarų, kurie su jumis per visas būsimas kartas. And God said, this is the sign of the covenant I am making between me and you and every living creature with you, a covenant for all generations to come. Bet kreipkite dėmesį, čia pasakyta du dalykai. Let's pay attention. Here it is said, two things are said. Su kuo sudaryta sandora Nojaus? With who is the covenant established? Su kiekvienu gyvu padaru. With every living thing. Žydas gyvas padaras ar ne? Is a Jewish a living thing or not? Gyvas. Todėl ir su juo sudaryta šita sandora. So also sandora. with a Jewish this covenant is established. Ir antras momentas. And the second thing. Sudaryta per visas būsimas kartas. It is a covenant for all generations to come. Per visas kartas. All generations to come. Amžina. Eternal. Amžina sandora. An eternal covenant. Dar galim paskaityti 16 eilutę. We can read the 16th verse.
Kai lankas bus debesyse, aš jį pamatysiu ir atsiminsiu amžiną sandorą tarp Dievo ir visų gyvų padarų turinčių kūną, kurie yra ant žemės. Whenever the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on earth. Vėl du dalykai čia pasakyti 16 eilutėje. Here also two things are said in the 16th verse. Kad sandora su visais sudaryta absoliučiai. That the covenant is with everyone absolutely. Su visais, kas turi kūną. With everyone that has a body. Bet jeigu žydai kūno neturėtų, tada jiems jau negalioja visiškai nauja sandora. If Jews didn't have a body, then this covenant would not be valid for them. Bet žydai irgi turi kūną. But Jews also have a body. Vadinasi, jie irgi pavaldus naujo sandorai. So that means they are also obligated to observe the covenant of Noah. Ir antras dalykas, kas čia pasakyta? And the second thing, what it is here said. Nojaus sandora pavadina amžiną sandorą. The covenant of Noah here is said to be a everlasting covenant. Amžina sandora. Everlasting. Niekada jinai nepasibaigs. It will never end ever. O kokia ta sandora? And what kind of covenant it is? 9 skyrius, 3-4 eilutė. 9th chapter, the 3rd and 4th verse. Kokia mityba žmogui duodama? What kind of food it is given for people to eat? Visa, kas juda ir gyva, bus jums maistui. Everything that lives and moves will be food for you. Visa, kas juda ir gyva, bus jums maistui. Everything that lives and moves will be food. Gamin perdirbinėk, išimk tam tikras medžiagas, baltymus iš kokio nori organizmo. You can eat any kind of organism, you only need to know how to prepare it. Visą jums duodu, kaip daviau žaliuojančius augalus. Just as I gave you the green plants. I now give you everything as the green plants. Tik mėsos su gyvybė, kurią kraujį nevalgykit. Only one exception, the first verse, but you must not eat meat that has a lifeblood still in it. Griežtai jokia forma mes kraują nevartojam. Strictly in no kind of form we do not eat blood. Netgi hematogenų vaikam nepirkit, negalima. It is forbidden to even buy and eat hematogen as a kind of candy with blood components. Blood. Taigi, Nojaus sandora galioja ir žydui. So the covenant of Noah is obligated to be observed for the Jew also. Tuo tarpu Mozės sandora Meanwhile, the covenant of Moses yra tik papildymas prie Nojaus sandoros. Is only a fulfillment, a attachment to the covenant of Noah. Galiojantis tam tikrų metų ir tik tai vienai tautai. It is valid only for a certain time and only for a one certain nation. Kur yra šventykla, kunigai ir aukos. Only when there is a temple, when there is priest and when there is sacrifices. Nebėra pažydų šventyklos kunigų ir aukų. When there are no temple, priests and sacrifices among the Jews, automatiškai žydas turėtų grįžti prie Nojaus sandoros. Automatically a Jew should return to the covenant of Noah. Tai va. Tik tai tam tikras ritualas dar yra su apipjaustymu. A specific ritual, a specific rite, a specific ritual concerns a topic on circumcision. Ir tik tai netoks kaip pas žydus yra. And but it is not like as it is common between the Orthodox Jews. Jis yra iš tikrųjų tai žalojimas žmogaus. In fact, it is a harm for a human body. Bereikalingas vaiko kankinimas. It is a unnecessary torturing of the child. Ir nors nedidelė, bet rizika pasigauti sepsį.
It is not a great risk, but nonetheless it is a risk to get a sepsis infection. Praktiškai nėra tų metų, kai bent vienas ar du vaikai nemirtų nuo infekcijos. There are no year in our times when one or two children after the circumcision wouldn't get an infection. Čia atsimenat, prieš keletą metų buvo skandalas Anglijoje. A few years ago there was a scandal in England. Kai per ortodoksų apipjaustymą vaikas užsikrėtė herpiu ir mirė. During the circumcision of Orthodox Jew, a child got an infection of herpes and he died. Bet dabar ne ta tema, ne apie pjaustymą kalbam. But we won't talk more about the topic on circumcision. We have other topics too. Taigi, Mozės sandora yra tik priedas prie Nojaus sandoros. So the covenant of Moses is only a attachment to the covenant of Noah. Priedas, ne pati sandora. It is only an attachment, not a covenant in itself. Pakartoto įstatymo 31:26. Deuteronomy 31 and 26. Imkit šitą įstatymo knygą kaip liudijimą prieš jūs ir ją padėkit prie viešpaties jūsų Dievo sandoros skrynios. Take this book of the law and place it besides the ark of the covenant of the Lord your God. Ji prie sandoros tik tai. It is only besides the ark of the covenant. Ne pati sandora. It is not the covenant itself. O kas yra pati tikroji sandora? What is the covenant in itself? Tas, kas yra įdėta į sandoros skrynę. What it is put in the chest of the covenant, in the ark of the covenant. Pakartoto įstatymo 10:5. Deuteronomy 10:5. Sugrįžęs nuo kalno įdėjau tas dvi plokštės į skrynę, kurią buvau padirbinęs, kaip viešpats buvo įsakęs ir jos ten yra. Then I came back down the mountain and put the tables in the ark I had made as the Lord commanded me, and they are there now. 10 Dievo įsakymų plokštės yra sandorai. The Ten Commandments are in the Ark of the Covenant. Štai kas yra esmė. So this is the essence. O visa kita Mozės įstatymas tik priedas prie sandoros, nukreiptas prieš jūs, prieš žydus. So that means that the covenant of Moses is only an attachment that is against the Jews. Tai prašo pakartoto įstatymo 31:26. It is written in the Deuteronomy 31:26. Ketvirtas postulatas. The fourth postulate. Dabar panagrinėsim dalyką, kur kalba, kad ir žydai galės pradėti valgyti nešvarų maistą. We will talk about a topic where also where also Jews will be led to eat unclean food. Pradžiai rekomenduoju pasimti burbulę vertimus, paskui perinsim prie kito. Tik burbulę vertimus lietuviškus, kas lietuviškus turi? Firstly, I would suggest to use Lithuanian translation of burbulis for those. Nes burbulis šitą tekstą, kurį aš dabar kalbėsiu, yra perrašęs iš Septuagintos. Because burbulis, the text that we will talk about here, has written from the Septuagint. O katalikiškas Rūpščio vertimas perrašęs iš masoretinio teksto. And the Catholic translation of Rūpšys is taken from the Masoretic text.
Taigi dabar, tada mes dar šitas masoretinį tekstą smarkiai sukritikuosim. We will criticize harshly the Masoretic text. Kodėl jis neteisingas yra specialiai iškraipytas. Why it is not right and it is Suklastotas. Falsificated. Yeah, falsificated. Tai va, reiškia, bet dabar sakau, paimkit burbulę vertimą, kol kas dėmesį tik į burbulę vertimą sukoncentruokim, nes tai yra Septuagintos vertimas. Let's concentrate ourselves to the translation of burbulis because here we have a Septuagint translation that is more accurate. Pakartoto įstatymo 12 skyrius. Deuteronomy 12. 20-21 eilutės. 20 and 21st verse. Čia labai įdomus dalykas, apie tą mitybą pamatysim. An interesting thing here is that concerns the topic of eating food. Bet kol kas skaitom tik burbulę, klausykim tik burbulę, nes čia Septuagintą atitinka. Paskui pereisim prie masoretinę ir sudirbsim tą tekstą. That here only read the burbulis because we need to understand the more correct translation here first. Taigi 20-21 eilutės. The 20 and 21st verse. Kai viešpats tavo Dievas išplės sienas, kaip pažadėjo, ir tu norėsi valgyti mėsos, gali valgyti mėsos, kokios tik tavo siela geidžia. Man tada iš čia tada. Iš čia. When God, when Lord your God will spread your walls as I promised, and you will want to eat meat, you can eat meat, all the kind your soul desires. Atkreipkite dėmesį šitą vertimą į Septuagintos redakciją. Let's pay attention to this translation, this redaction of Septuagint. Kai tik tai tavo sienos bus išplėstos, when your walls will be spread, tada gali valgyti mėsos, kokios tik nori, kokios tik geidi. You can eat meat whatever kind your soul desires. Ne tokios ten briedį, stirną, aviną, ožką, o kokios tik nori. It is not like you can eat this and that, but you can't eat this or other. It here said that everything your soul desires. Kriterijus bus sielos noras, sielos geismas. Kokios siela nori, tokį ir valgyti. The main criteria will be your soul and the desire of the soul. Skaitau toliau 21 eilutę. I read the 21st line. Jei vieta, kurią viešpats tavo Dievas susirinks savo vardui, bus toli, pasipjauk galvijų ar bavių, kurių viešpats tau davė, kaip jis sako, ir valgyk savo vietoj, ko tavo siela geidžia. If the place that the Lord your God will choose for his name will be far, you slaughter calves or sheep that Lord gave you as I commanded, and then eat in the place, eat in your place all the things that your soul desires. Taigi vėl kalba, kokių tik tau viešpats davė galvijų ar avių, kokių tik tau davė, valgyk, ko tik tai geidžia tavo siela, ką tik turi. It is also here accentuated that, also highlighted that you can eat everything your soul desires. Gali valgyti viską, ko tik tai nori. You can eat everything you want. Pagal šitą Septuagintą mes matom, kad ateis laikas.
according to this Septuagint redaction, there will come a time kai įvyks išpranašautas ribų išplėtimas, when a spreading of borders that is prophesied will take place. Žydas galės valgyti kokią tik nori mėsą. A Jew will be led to eat all the kinds of meat he would want. Ne kokią leistiną, bet kokią nori. Not the kind of meat that is led, but all the kinds of meat that you want. Žinoma, ortodoksiniam rabinam kilusiam iš fariziejų tai buvo bomba. Of course, for the for the rabbis from the Orthodox Jew, this kind of verse was a bomb. Jie pasitaiso tekstą ir pradeda vertimus daryti, kad kiek tik tai tavo siela nori. Ne kokios nori, bet kiek tavo siela nori. Then the Orthodox Jew here falsified the text, and they changed the meaning by saying how much your soul desires, and not the original meaning what your soul desires. Lietuviškose prelato Rūpščio ir sekmininko Jurėno vertimuose yra pagal masoretinį išversta. If we look up the Catholic Lithuanian Catholic Rūpšys or the Pentecostal Jurėno or the Pentecostal pastor Jurėnas translation, they have translated this part from the Masoretic, and it is as the kiek norėsi, kiek siela norės, tiek ir valgyk. And there it is translated in the sense how much your soul desires you can eat. Taigi turim koaliciją dviejų redakcijų, masoretinės ir Septuagintos. So we have a collision of two redactions, the Masoretic and the Septuagint. Kurie mums tikėti? Which one of them we should follow? Tokiu atveju reikalinga teologijos disciplina vadinama egzegezė. In this case, we need a theological discipline, and that is called exegesis. Patikrinsim teksto logiką. We will check the logic of the text. Paprastai klastojamam tekste dažnai prapuola teksto logika. Ne visada, bet labai dažnai prapuola logika. In most of the times when a text is falsified, not all the times, but most of the times, logic of the text falls apart. Tekstas pasidaro absurdiškas. Text becomes very absurd. Dingsta bet kokia prasmė. Any kind of meaning falls apart. Ir iš to teksto absurdiškumo matom, kad čia kažkur jau pikta ranka buvo įkišta. And from this absurdity of the text we can deduct that there was some kind of mischievous evil hand. Tai pažiūrėsim, kurie teisingai iš senosios hebrajų kalbos išvertė. And we will check who translated more accurate from the Old Hebrew language. Ar Aleksandrijos žydų išminčiai į senąją graikų kalbą? We will see who was more right, the Alexandria's Jewish išminčiai. Wise men from Alexandria, are those that are right? Ar fariziejų kabutėse išminčiai iš senosios hebrajų kalbos į modernesnę, naujesnę hebrajų kalbą? Or the more right are those so-called wise men of the Orthodox Jews, the rabbis. 3-7 amžiaus mūsų eros laikotarpyje. We are talking about here from the 3rd to the 7th century of our era. Kada masoretinis tekstas darytas buvo. When the Masoretic text was formulated. O apie Septuagintą 2-3 amžius prieš mūsų erą. And the Septuagint was translated
the second and the third century before our era. Na, pradedam loginę teksto analizę daryti. Let's start the logical analysis of the text. Paimkime masoretinį variantą. Let's take the Masoretic text. Kai tik tai tavo ribas išplės ir tu norėsi valgyti mėsos, galėsi valgyti kiek nori. When your borders will be spread, then you can eat as much as you want. A kol ribos neišplės, tai tik gabaliuką gali atsipjauti mėsos. Negalima, ne? But when the borders are not spread, you only can eat a very, very small part. Ne, sako rabinai, ir tada galėjo kiek nori valgyti. But no, the rabbis say before those expanding of the borders, you also could eat as much as you want. Bet kai ribas išplės, ir tada galės valgyti kiek nori. But that means when those borders are expanded, then they can eat everything, then they can eat as much as they want. Matot, koks loginis absurdas gaunasi pagal masoretinį tekstą. According to the Masoretic text, we can't see any logic here, and only some kind of strange, absurd thought here. Žinot, man kaip dirbant su teksto kritikos metodais daug metų. For me, because a lot of years work with methods of text exegesis. Tai man plika akim aišku, kad žydų ortodoksų Toros tekstas tai grynas falsifikatas. It is for me very easily seen that the text of the Jewish Orthodox is a pure falsification. Čia tik vienas, pavyzdžiui, ten vos ne kiekvienam lape tu tokių falsifikatų gali rasti. This is only one kind of example. If we examine different pages, there are a lot of examples we can find. Yes. Tai grįžtant prie mėsos. Let's come back to the meat. A jeigu tekstas skambėtų, galėsi valgyti, kai ribas išplės mėsos, kokios tik nori, tada logiškas tekstas jau. If the text would sound like when your borders will expand, when your borders will expand, then you can eat anything you want, then there is a logical connection. Nes dabar yra duodami uždrausti gyvūnai maistui. Because here we have animals that are forbidden for food. Dabar turi laikytis to. You have to observe this. Bet ateis laikas, kai bus tavo sienos išplėstos. But later, a time comes when your borders will be expanded. Ir tada tu galėsi valgyti nebe tik nustatytus, bet visus, kokiu norėsi. And then you will be have an opportunity to eat not only the ones that are were written as the law, but all the others also. Tai va. Toliau, antras momentas, kuris rodo masoretinio teksto nelogiškumą ir falsifikatą. Another moment that shows the unlogical connections of the Masoretic texts and that are like proofs of its falsification. Jie rašo, galėsi valgyti mėsos kiek tik tavo siela geidžia. They say you will be able to you will be led to eat
as much meat as you want. Ne, tai negali būti, nes tai prieštarauja kitiem Biblijos mokymam. Well, this can be because it contradicts other teachings of the Bible. Juk Biblija liepia nepersivalgyti. Because Bible forbids to eat too much. O kas yra persivalgymas? What is eating too much? Kai noras yra didesnis už tai, negu kad reikia, privalu. The overeating is when you want more than your body needs actually. Kodėl žmogus persivalgo? Why a person overeats? Kodėl jis viršija normą maiste? Why is he doing this? Todėl, kad noras valgyti, sielos geismas to maisto didesnis už tą ribą, kurią jisai gali suvalgyti. Because the passion for food and the amount of food that his soul desires is too much, and it can damage his health. Todėl kaip tik tu negali valgyti, kiek tavo siela nori. Then the logic says that you can't eat as much as your soul desires. Tu turi riboti savo sielos tą norą. You have to eat less so you wouldn't make any damage to yourself. Nes žmogus ėda prie stalo, siela nori. Because a person eats behind the table as much as he wants. Organizmui viršija visas ribas. The body can't take it anymore. O iliuzija tokia, kad sotumo jausmas ateis tik po 20 minučių. But the illusion is that the feeling of fulfillment will come only after 20 minutes. Todėl nesvarbu, kad nori valgyti, tu turi protauti ir galvoti, kiek tau reikia ir skaičiuoti. It is foolish to think that you have to fulfill that desire to eat as much because you will damage yourself. Taigi masoretinis tekstas tiesiog leidžia apsiryti, tada išeitų. Then the Masoretic text is letting people to overeat. Ryk, kiek tavo siela nori. Eat as much as your soul desires. Taip negali būti, nes toks aiškinimas, toks tekstas prieštarautų kitiem Toros tekstam, kurie liepia riboti savo norus ir nepersivalgyti. Because this text will contradict other text of the Torah where it is said that you can't overeat. Pavyzdžiui, Patarlių 23:2 pažiūrėkim. Let's look up Proverbs 32 and second verse. Prisidėk peilį prie gerklės, įmėgsi skaniai pavalgyti. 22, sorry. 23. 23 and second verse. And put up a knife to your throat if you are given to gluttony. Sako Saliamonas. Here it is said by the Solomon. Tuo tarpu Masoreto Tora sako, ėsk kiek nori. But the Masoretic Torah says, eat as much as you want. Dar nori, dar ėsk. If you want more, dar jauti norą, daryk. Eat and eat and eat. If you feel you want to eat, you eat. Kaip po 20 minučių ateis sotumą pajausi, kad jau viskas virškinimo sistema atsisako. And after 20 minutes of eating and eating and eating and eating, you will feel that your digestion system is collapsing. Čia nereikia būti kažkokiu ten teksto analitiku, kad matytum, kad tai falsifikatas, nes logika praranda tekstas. You don't need to be a professional analytic of text to see that there is no logic in that Masoretic verse. Tuo tarpu valgyk kokios tavo siela nori, tada jau logiška. But if we look up the translation and if we see the translation that talks about
eat whatever, not as much, but whatever your soul desires, then the logic here, then the text is logical. Dabar valgy kokios nori. Anksčiau buvo negalima kokios nori, tik tai švarę, o kai išplės ribas, valgy kokią nori. Nu, logiška viskas. Yes, then here you can now eat everything because before that you were not led to do that. Toliau, pažiūrėkime į kontekstą. Further, let's look up the context. Pats kontekstas rodo, apie ką čia kalbama. Ar kiek norėsi, ar kokios norėsi. The same context here talks about the main thing, and we can see, is it talking about as much, or is it talking about everything you want? Taigi, pagal įstatymą 12-21 eilutė. Deuteronomy 20 and 21st. Sako, valgyk, ko tik tai tavo siela geidžia. Eat everything, the 21st says, eat everything that your soul desires. Ir 22 eilutė toliau seka. And the 22nd verse. Kaip valgomas stirna ir briedis. Taip valgykit visi, švarus, nešvarus. As a deer or as a gazelle, so as that you can eat everything else. Dabar žiūrėkim, kokią nesąmonę turim pagal masoretinį tekstą. Let's see what kind of nonsense we have according to the Masoretic text. Šitai 21 eilutė irgi kalba tik tai apie švarų maistą, kurį gali valgyti. This 21st verse is talking only about the clean food that you can eat. Ir sako, šitą švarų maistą valgyk taip, kaip švarų maistą. Švarų maistą valgyk kaip stirną ar briedį, tai yra kaip švarų maistą. This clean food you can eat as a clean food, as a deer or a gazelle. Valgyk švarų taip, kaip švarus maistas valgomas. Eat a clean food as a clean food is eaten. Sviestas, sviestuotas. A butter with a butter. Bet žiūrėkit, kokia prasmė gaunasi, jeigu traktuosim pagal, jeigu imsimis Septuagintos vertimą. If we look up the translation of the Septuagint, valgyk mėsos, kokios tik tavo siela geidžia, taip kaip ir stirna ar briedė. Eat meat that your soul desires as a gazelle or a deer. Kokios tik geidžia, ar geidžia triušį ar kiaulienos, valgyk ramiai taip kaip valgai stirna ar briedį, švarų. If your soul desires a rabbit or a pork, you can eat as a gazelle or a deer. Viskas logiška. Then the logic here we can see. Toliau žiūrėkime į kontekstą. Dar vienas momentas. 23 nuo 23 iki 25 eilutės. From 23rd to 25th. Kontekstas. The context. Kuris aiškina 20-21 eilutę. That explains the 20 and 21st verse. Atidžiai žiūrėk, kad nevalgytum kraujo, nes kraujas yra gyvybė. Neleistina valgyti gyvybės draugę su mėsa, išpilti žemėn kaip vandenį. Nevalgyk jo, kad gerai sektųsi tau ir tavo vaikams, kai darysi, kas patinka viešpačiui. But be sure you do not eat the blood, because the blood is the life, and you must not eat the life with the meat. You must not eat the blood, pour it out on the ground like water. Do not eat it, so that it may go well with you and your children after you, because you will be doing what's right in the eyes of the Lord. Ko čia apie kraują dabar prabilo? Why here it is talked about blood? How? Jeigu kalba apie tai, kad tau uždrausta tas. If it is talked about that you are forbidden to eat this, that and other, tai ir turėtų būti parašyta, žiūrėk, saugokis, kad nevalgytum kiaulės, kraujo, triušio, krokodilo, driežo. Then later it should talk about the same things. You don't have to eat the crocodile, the rabbit or other animals. Kraujo nevalgytum. And blood also. O kodėl tik vieną kraują čia kalba? Why it is here talked only about blood? Kažkoks tekstas nelogiškas, ar ne? We don't see a connection logical here. O dabar rinkime iš Septuagintos pozicijų. If we look up from the positions of Septuagint, jeigu 20-21 eilutės, if the 20 and the 21st verse, sako, kad kai išsiplės tavo ribos,
When your borders expand, galėsi valgyti kokią tik nori mėsą, you will be able to eat everything your soul desires, every meat you want. Ar ožką, ar aviną, ar kiaulę, ar triušį. Pork or rabbit or sheep or anything else. Bet tik vienas lieka tau įstatymas, žiūrėk, kraujo nevalgyk. But only one law here is exceptionally highlighted. Kai jau viskas leidžiama valgyti visokią mėsą, bet žiūrėk, kraujo tai nevalgysi. You can eat everything, but exceptionally one thing is forbidden. O iš masoretinio teksto nėra logikos. From the Masoretic position there's no logic. Valgysi švarų maistą, valgysi mėsą, žiūrėk, kad kraujo nevalgytum. You eat meat, but look that you won't. Tik kraujo nevalgyk. But you can't eat blood. Palauk, ne tik kraujo, tik dar kiaulės reikia žiūrėti nevalgyti, beždžionėnos nevalgyti, kupranugarienos nevalgyti. Wait, but the meaning is that you can't eat not only blood, you can't eat the pork, then rabbits or camels or other animals. Kodėl reikia atsiminti, kad kraujo nevalgyti, reikia atsiminti, kad ir kiaulės nevalgyti. Why here you must remember that you can't eat blood, but nowhere is written that you have to remember that you also can't eat pork, camel, rabbit or other things. Ne, sako, nebežiūrėk nieko, tik kraują vieną prisižiūrėk įstatymą. It is here only highlighted about the blood, and here we don't see anything written about other so-called unclean animals. Štai koks įdomus dalykas. Akivaizdu, kad Septuagintas variantas yra teisingas. It is obvious that the position of Septuagint has a logical connection. Na, o rituališkai sutraumuoti ortodoksų rabinai But ritually traumatized rabbis of Orthodox Judaism negalėjo su to susitaikyti, su tokia eilutė. Jie pataisė ją. They couldn't accept this kind of meaning in these verses, so they have simply changed them. Štai koks įdomus dalykas. Dabar esminis dalykas prie šito 12 skyriaus. Concerning this 12th chapter, there's the most important thing. Gerai, bus galima valgyti kokią tik nori mėsą, kai ribos įsiplės. Okay, when those borders expand, you can eat everything you want. Kai ribos įsiplės. When borders expand. Kai ribos įsiplės. When borders expand. Kas po velnių tai yra? Kokios ribos kieno įsiplės turi? What the hell does that mean? Kaip mes aiškinam šitą? How do we explain this? Mes aiškinam dviem būdais. Abu būdai priimami pas mus. We explain in two ways, and both ways are accepted for us. Tiek tiesiogiai, tiek dvasiškai. In the literal and in the spiritual sense also. Pirma, tiesioginis aiškinimas. The literal explanation. Kada Izraelis įkurs savo valstybę, when Israel will found their state, ir jos ribos tiek išplis, and their borders will expand so much, ir valstybės siena bus daug toliau viršys pažadėto žemės sienas, and the borders will be a lot further than the Holy Land. Ir žydas gyvens toj valstybei, bet ne pažadėto žemės teritorijai, o už jos ribų, bet vis tiek priklausančių Izraeliui. If the Jew will live in Israel in the same state, but not in the part where Holy Land's borders are. Jis gali valgyti kokią nori mėsą. He can eat everything he wants. Mes jau kalbėjom, kad tik pažadėto žemės, švento žemės teritorijos ribose negalima valgyti žydui. We talked before that only in the borders of Holy Land a Jew cannot eat those things. Jeigu ta teritorija už pažadėto žemės ribų, if the territory is outside the borders of the Holy Land, nesvarbu, kad kažkokiu istoriniu momentu ta teritorija prisijungs Izraelis ir priklausys Izraelio valstybei. Nesvarbu, kad kažkokio istorijų momentu Izraelis prisijungs tą teritoriją. It is not
important if in some kind of period of time Israel would occupy that territory. Nu, duodu tokį hipotetinį pavyzdį. I will give you a hypothetical example. Koks nors Izraelio karalius Some kind of king of Israel paėmė ir prisijungė, sakykime, Graikiją. occupied Greece. Pagal Bibliją neįeina Graikija į pažadėto žemės teritoriją. According to the Bible, Greece is not a part of the Holy Land. Bet jį priklausys Izraeliui, nes okupavo tą šalį Izraelis. But it will be a part of the nation, of the state of Israel, because Israel occupied that territory. Tai žydas nuvykęs gyventi Graikiją, kuri priklauso Izraeliui, jis ten gali valgyti kiaulieną. If a Jew goes to live in the part of the Greece that Israel occupied, he can eat everything he wants. Čia tiesioginis aiškinimas. This is the literal explanation. Dar yra dvasinis aiškinimas. There's also a spiritual explanation. Mes sakom, kai išsiplės pažinimo sienos. When the borders of knowledge will expand. Kai išsiplės sielos sienos. When the borders of the soul will expand. Kai išminties ribos nusikels toli, padidės išmintis. When the borders of wisdom will expand very widely. Ir bus galima pereiti prie dvasinio šitų tekstų aiškinimo, nebe tiesioginio. And when people will be evolved enough to analyze the spiritual meaning of these texts. Dievas duos šviesą, kaip suprast dvasiškai tas tekstus. The God will give light how to understand these texts spiritually. Ir kai suprasi dvasiškai, tau nebereikės tada jau tiesiogiai laikytis. And when you understand spiritually, then you will not won't be then it won't be necessary for you to follow these laws literally. O pagrindinis pažadas Izraeliui Abraomui koks buvo? And the main promise for the Abraham, what was the main promise for the Abraham? Ateity tavo palikuonių taps labai daug. In the future, your descendants' number will be very high. Kaip dangaus žvaigždės, kaip jūros smiltės jų bus tiek daug. As much as stars in the sky or the sand in the seashore. Mes aiškinam, kada šita pranašystė vyko. How we explain when this prophecy fulfilled. Kai kūniškas Izraelis When bodily Israel nukrypo nuo Dievo, turned away from God, ir visi palaiminimai iš jų buvo, politiniai ir ekonominiai palaiminimai buvo atimti, and all the political and economical blessings were taken away from them ir perkelti ant tam tikros tautos. and given to a other specific nation, Anglosaksų, to Anglo-Sax, kurių ribos išsiplėtė tikrai per visą žemę. and their borders expanded throughout all the globe. Beprecedentinė karinė galia, Unprecedented power of military, beprecedentinė ekonominė galia, unprecedented power of economic, beprecedentiškai didelis skaičius kalbančių anglų kalbą, unprecedented large number of English-speaking people. tada ir išsiplėtė tos sienos, atsirado politinis Izraelis. Then those borders expanded. A political Israel was established. Nuo 16 amžiaus antros pusės šitą pranašystę pildosi. From the 16th century, second part, this prophecy is fulfilling. Tai va. Penktas dar momentas, postulatas. Fifth point for fifth postulate. Dievas davė dviejų rūšių įstatymus. God gave two kinds of laws. Gerus įstatymus, Good laws kurie reikalingi sielai tobulinti. that is necessary for a soul to become better, Ir blogus įstatymus, and bad laws kurie buvo skirti už bausmę, už atkritimą. that were
that were like a punishment for falling away from God. Kada žydų tauta užkietina savo širdį ir sprandą, When Jewish nation hardened their hearts and their necks, sako, užmerkia akis ir užsikimša ausis, they shut their eyes and didn't want to hear also anything. jie tapo nepajėgus gerų, gilesnių įstatymų suprasti. They became not able to understand the deeper things. Tai teko tik tai prastus įstatymus duoti. So only bad laws were only bad laws were able to observe for them. Ezechielio 20 skyrius, Ezekiel 20 nuo 23 iki 25 eilutės. from 23 to 25. Pakėlęs ranką, dykumoje prisiekiau, kad juos, tai yra žydus, išklaidysiu ir išblaškysiu tarp pagonių. Nes jie nesilaikė mano įsakymų, atmetė nuostatus, sutepė sabatą ir sekė tėvų stabus. Tad aš daviau jiems klaidingų įsakymų ir tokių nuostatų, kurių laikydamėsi jie negalėjo gyventi. Also, with uplifted hand I swore to them in the desert that I would disperse them among the nations and scatter them throughout the countries, because they had not obeyed my laws, but had rejected my decrees and desecrated my Sabbaths, and their eyes lusted after their fathers' idols. I also gave them over to statutes that were not good and laws they could not live by. Ar šitie įstatymai Mozės visi ritualiniai yra geri? Are those laws, the ritual laws of Moses, are they good? Kad jų taip reikia pult laikytis. So one should fall and observe them, obey them. Mitybos įstatymas, švarios mėsos įstatymas prie gerų ar blogų įstatymų? Is the law of food, the clean and unclean, is it a good or a bad? Aišku, prie blogų, prie klaidingų įstatymų priskiriamas. Of course it's a bad law. Jūs pasižiūrėkite, tuose įstatymuose kiškis atrajoja. If you look up in those laws, a rabbit Pačiai kunigų 11 drąsi ten. Ta žodį kokį vartoja. ruminates. Kaip karvė, kaip kupranugarius. As a cow or a camel. Absurdas. It is absurd. Kiškis netrajoja. Barsukas netrajoja, ten barsukas atrajojantis. Not only a rabbit, but others also the other animals that don't Paskaityk, kaip ten tas žodis yra. Kunigų 11 skyrius. 5 eilutė. Let's look up the Leviticus. Deuteronomy 11. Ne, kunigų. Leviticus 5. 11:5. 5. The coney thought it chews up the cud, does not have split. Nu, kaip šitas gyvūnas vadinasi angliškai? Barsukas. The coney. Nu, ir šitas atrajoja. And this one also ruminates. Bet kuris biologas, bet kuris zoologas sakys, ką jūs kalbat. Every zoologist and biologist will deny this. 4 eilutė sako, kupranugarius turi neskeltą nagą. The first verse says that the camel has a toe that is not split. Zoologija sako, kupranugarius priklauso skeltanagiam. The science of zoology says that camel is a split. Pora kanopių klasė priklauso kupranugarius. He has a split toe. The science says that it has. Toliau pasakyta, kad šikšnosparnis prie paukščio.
Here it is said that a bat is a bird. Bando rabinai išsivartyti iš to. Rabbis try to talk out of it. Čia ne paukščiai, čia turintis sparnus paminėti visi. They say it is not talks about the birds, but only the ones that have wings. A tai kodėl sparnuoti vabzdžiai nepaminėti prie šitų atskirai, prie vabzdžių? A? Why the insects that have wings don't, they are not like Nereikia. the ones that would Galvoja, kad šikšnosparnis paukštis, autorius rašydamas. The author here talks about a bat that as a bird, but we know that it's not a bird. Nevalgykit vabzdžių, nes jie turi 4 kojas, sako. Here it says don't eat insects that because they have 4 legs. Tai turbūt ir vaikas vidurinį mokyklą žino. A child in the first classes must know. Kad vabzdžiai turi 3 poras kojų, visi vabzdžiai. All the insects have 3 pairs of legs. Visi vabzdžiai yra šešiakojai. All the insects are 6-legged. Tai mes matom, kad padarytos elementarios klaidos. We can see that here there are a lot of simple mistakes. Ir jos paliktos specialiai. And they are left here in purpose. Kad tyrinėjantis Bibliją atskirtų, kurie įstatymai geri Dievo, o kurie duoti žydam kaip bausmė. So the one that examines the Bible would see what kind of laws are good and others as a punishment for Jews. Bet žinot, žmonės labai mėgsta ritualinius dalykus, ypač mitybinių laikyti, žiauriai mėgsta. But people like very much to ritualize the their eating habits. Galvoja, kad prie Dievo eisi per skrandžio turinio liturgiją. They think that you can go to God through your stomach liturgy. Daug paprasčiau laikytis kažkokio ritualinio arba mitybinio dalyko, negu gilintis į savo dvasią, tobulinti išmintį. It is easier to observe some kind of ritual doctrine than to examine your soul and try to go to God through evolving your inner virtues. Per sunku, per gilu. It is too hard, it is too deep. Juk daug lengviau triušę nevalgyti. It is easier not to eat a rabbit. Štai koks yra dalykas. Dabar dar panagrinėkim vieną dažną tiek žydų, tiek krikščionių adventistų argumentą. Let's examine another argument that is given by the Jews and also given by some Christians. Betgi sveikatai naudinga, sako, susilaikyti nuo šitų dalykų. Those people say that it is very healthy to not eat those filthy animals that are written in Leviticus. Taigi sveika mėsa ar nesveika čia? It is here talked about a healthy and unhealthy meat. Kodėl šitas argumentas yra niekinis? Why this argument is foolish, nonsensical? Galim iš to matyti. We can see from the following things. Kodėl Dievas Why God liepia Nojui demands from Noah jo palikuonims and his descendants ir visoms tautoms, kurios iš jo kils, and all the nations that will rise from them, valgyt visokius gyvūnus, kokius nori. to eat everything, all the animals they want, Jeigu tai nesveika, if it is not healthy. tai tik žydų sveikata Dievas rūpinasi. Is God only concerned about the health of the Jewish nation? O tas Nojus tegu ėda bet ką. And that Noah can eat everything and God doesn't care about his health. Skaitom Nojaus 9 skyrių, kas jam pasakyta.
let's see the 9th chapter of Pradžios. Genesis. Pradžios 9 skyrius 3 eilutė. Visa, kas juda, sako Noe, ir gyva bus jų maisto. Everything that lives and moves will be food for you. Viešpats Dievas kiša Noe, kas nesveika. The Lord God tries to make Noah eat meat that is not healthy. Nu gerai, suprantu, Hamui ir Kananui, gal jiems taip ir reikia nesveiko, bet Jefetas su Semu to nenusipelnė. I could understand that God would want to punish Ham and Jefet, Ham, but why would he want to punish the good ones? Semui, Jefui. Ar jie nusipelnė šitą? Why do they deserve this? Ar Dievas liepia visoms tautoms valgyti tai, kas nesveika? Is God demanding from all the nations to eat everything that is not healthy? Tai Dievas tada fašistas. Then God is a fascist. Jis rūpinasi tik, kad viena tauta sveikai gyventų. He is concerned only that only one nation should live healthy. Žino Dievas, kad kiaulė labai nesveika, ar ne? The God knows that pork is very unhealthy. Kaip žmogus sirgs nuo jos, ajajai. How many diseases will a man receives if he eats pork? Trumpiau gyvent žemė ir kančių turės. He will have many sufferings and will live not long as he could. Bet nesako žmonėm to. But he doesn't say that to people. Valgykit viską, kas juda, sako. He says the opposite. You can eat everything you want. O žydam pasako, vat jūs tai nevalgysit. But for the Jews he said, well, you won't eat it. Aišku, kad absurdiškas argumentas. This argument is absurd. Jis iš Dievo fašistą daro. It makes God a fascist, this kind of argument. Kuriam nusispjauti ant kitų tautų. That doesn't care about other nations. Aišku, ortodoksam patinka toks mokymas. Jo, sako, taip nusispjauti jam ant visų tautų. Tik žydai jam svarbu. Orthodox likes this kind of conception that God doesn't care about other nations. He spits on them, but only Jewish nation is very dear to him. Tai pasakau, iš kur tas antisemitizmas atsiranda, kodėl? And they don't understand. They say, where from that anti-Semitism grows? Kodėl kitos tautos pradeda jų nemėgti? Why other nations start to hate them? Su tokiu mokymu provokuojat. With this kind of teaching, they provoke other nations to hate them. Dievas mūsų ir jūsų tame tarpe ant jūsų nusispjovęs, jūs valgykit nesveiko, o mums duoda sveika. We have one and the same God, but our God cares about us, tells us what to eat healthy and not, but he spits on other nations and says you can eat everything and poison yourself. Taigi, žiūriu, čia jau labai daug laiko praėjo, aš čia užsikalbėjau. Taigi mes suprantam kunigų 11 ar pakartoto įstatymą 14 skyrių. We understand Leviticus 11 and Deuteronomy 14 simboliškai. In a symbolic way, in a symbolic fashion. Ezoteriškai. In an esoteric fashion. Mes sakom, pažodinė prasmė šito įstatymo yra blogi įstatymą, apie kuriuos Ezechielis 20 kalba. All the literal sense of these laws are bad laws, like the Ezekiel is talking about. Kadangi Izraelis nusisuko nuo Dievo sąmoningai. Because Israel turned away from God. Tai Dievas leido laikyti šitos, nepasakė, kad dvasinės prasmės labai aiškiai, nepasakė, laikykitės to, prašiausiai, darykit nesąmonės. That's why God led them to observe these laws in the literal fashion for a punishment. Laikykitės tų įstatymų, nuo kurių gyvais netapsit dvasiškai. Observe those laws, and by the following of these laws, you won't become alive. Nepasakė, kad visa esmė šito įstatymo simbolikoj, dvasiniai prasmei, va čia yra gėris. He purposely did not say very clearly that the essence of these laws are in the spiritual sense. Taigi čia visur kalbama apie sielos maistą, ne apie skrandį.
Everything here is talked about the food of the soul, not about the stomach. O sielos maistas yra troškimų tenkinimas The food of the soul is the fulfillment of desires ir informacija. and information. Štai apie kokius dalykus. Pavyzdžiui, valgykit viską, kas turi skeltą nagą Eat everything that has a split toe ir atrajoja. and ruminates. Taip, čia kalba apie informaciją It is here talked about information ir apie troškimų tenkinimą. and the fulfillment of desires. Maitinkit save tų troškimų tenkinimų ir tą informaciją, kuri jums padeda išskirti, atskelti, kas yra nuodėminga, kas yra nenuodėminga. Skeltas nagas. Eat and fulfill yourself with information that help you decide and separate the things that are good for you and the things that are bad for you in the spiritual sense. Ir kuri mokina jūs atrajoti, tai yra pastoviai vis prisiminti Dievo žodį, maistą. And to eat that kind of information that makes you ruminate and remember the meanings of the spiritual sense of God's word. Venkit tokios žuvies, kuri neturi žvinų ir pelekų. Viskas čia kunigų 11, žiūrėk. You should avoid fish that don't have 9 eilutė. that don't have Nevalgykit tų, kas neturi pelekų ir žvinų. do not eat those kind of fish that don't have fins and scales. Ką tai reiškia? What does that mean? Vanduo reiškia visuomenę, pasaulį, žmonės. Water means society, the world, people. Taigi, ta informacija, kuri padės jums, reiškia, atsiskirti, atsiriboti nuo to vandens, nuo tos visuomenės, tai yra žvinus turi. That information that helps you separate from that society. Ir turi pelekos, tai yra padės jums to visuomeniai plaukėt, gyventi. That have fins that will help you swim in that society. Ir taip toliau, dabar aš visų šitų simbolių nepasakosiu. We won't go into the detail of these symbols, but we could talk a lot about this. Taigi rezumuojam. So let's resume everything. Pirma, Firstly, šitų draudimų dėl švaraus maisto turi laikytis kas? These laws that concern food, who must obey them? Tik žydas pagal tautybę. Only a Jew by nationality. Žydas, kuris ne pagal tautybę žydas, o pagal religiją, neturi jų laikytis. A Jew that is a Jew according to religion but not according to nationality does not have to observe them. Antra, Secondly, žydas turi laikyti šitų dalykų, a Jew must obey these things kol egzistuoja šventykla, kunigai ir aukų aukojimas šventyklai. as long as temple, priest and offerings exist. Trečia, Thirdly, žydas to turi laikytis tik tai Palestinos teritorijai, šventoje žemėje. a Jew has to observe these laws only in the territory of Holy Land in the Palestine. Ketvirta, Fourthly, žydas turi laikytis tik tai iki ribų išplėtimo laiko to. a Jew must observe these laws only to the time when the borders expand. Kol atsiras politinis Izraelis. Only to the time when a political Israel is established.
Gausi tauta skaičium, ekonomika, kariniam galimu. A great nation in number, in economics, in military power. Tai yra ne anksčiau kaip nuo 16 amžiaus. And this kind of nation is established not early. It is established in this more or less in the 16th century. 5. Fifth point. Kaip ir kiti ritualiniai įstatymai, As other ritual laws, įstatymas apie švarų nešvarę mėsą, the law concerning the clean and unclean meat žydams buvo duotas už bausmę, was given to the Jews as a punishment dėl jų nuodėmėjimo dykumoj because of their sinning in the desert ir praeituose cikluose. and other life cycles. Visiems kitiems žmonėms For other people duota geresnė sandora Biblijos. is given a better covenant of the Bible. Nojaus sandora. Noah's covenant. Žydas, kuris padaro atgailą, atsikrato eretiško mokymo vadinamo ortodoksinių judaizmo ar panašiais kitais, arba ortodoksinių judaizmo kabalą. A Jewish that turns away from the heretical understanding of Orthodox Judaism and the specific Kabbalah that is of the Orthodox Judaism. Turi palikti tos mokymus ir pereiti prie Nojaus sandoros įstatymų. He must leave those teachings behind and switch and turn over to the covenant of Noah. Ir 6. And 6th, Jeigu Dievas kažką Toroj leidžia, if God lets something in the Torah kažkokiai žmonių kategorijai arba kažkurio laiku, for a specific category of people or for a specific time, tai drausti tai ir laikytis to draudimo, so to deny this and to observe this denial yra Toros laužimas, is breaking of the Torah. toks pat kaip ir nevykdyti kažkokio nustatyto įstatymą. Is the same as it is the same sin as not to observe a certain law that needs to be observed. Gerai, tada šiandien gal tiek. It's enough for today.